Dziękuję, panie prezydencie. Ačiū, prezidente. Gerbiamas pirmininkė, komisarė ir mėly kolegos. Komisarė tik pasakė, kad šis reglamentas tai istorinis įvykis. Aš norėčiau turbūt pradėti nuo to, kad tai iš tikrųjų istorinis įvykis, bet tuo pačiu ir turbūt vienas iš skandalingiausių Europoje. Ar galėtume mes šiandieną patvirtinti sau, o taip atrodo yra, kad iki šiol mes neturėjome patikimos statistikos. Iki šiol mes nežinome, kiek žmonių gyvena ir kokiuose būstuose gyvena mūsų bendrijoje. Ir todėl norėčiau pirmiausia pradėti nuo to, kad noriu padėkoti savo kolegoms, ypač šešėliniams pranešėjams, darbo ir socialinių reikalų komiteto, regiono komiteto darbuotojams už glaudų bendradarbiavimą rengiant šį dokumentą. Taip pat noriu padėkoti komisijos ir tarybos darbuotojams, kurie aktyviai dalyvavo visoje diskusijoje ir ieškojo kartu su mumis kompromiso, kad į šį dokumentą, į reglamentą būtų įtraukti tik būtinai renkami duomenys. Ir būtų atsisakyta rinkti informaciją, kuri nereikalinga arba net galbūt pažeidžia žmogaus teisę į privatumą. Bendrijos statistika, taigi ir šis reglamentas turi teisinį pagrindą, kuris numatytas steigimo sutarties 285 straipsnėje. Todėl nėra abejonės, kad mes turime pagrindą šiam dokumentui. Straipsnėje bendrijos sutarties reikalaujama laikytis labai svarbių kriterijų – nešališkumo, patikimumo, objektyvumo, mokslinio nepriklausomumo, ekonomiškumo ir duomenų konfidencialumo principų. Pagrindinis šio reglamento tikslas – tai pateikti detalų gyventojų struktūros ir ypatumų vaizdą, kad galima būtų atlikti išsame analizę ir planuojant, ir rengiant strategiją daugelyje bendrijos politikos sričių. Pagal metinius gyventojų skaičiavimus nustatomi tokie svarbūs kriterijai, kaip jau minėjo komisarė, balsavimas ir balsuotojų daugumos nustatymas taryboje. Aukštos kokybės regioninio lygio duomenys būtini nustatyti tam, kad regionai iš tikrųjų atitinka reikalavimus bendrijos paramai gauti, o taip pat įvertinti regioninės sanglaudos pažangą. Tai ar gali būti dar svarbiau negu šis dokumentas, kad mes galėtume palyginti duomenis ir pasitikėti jais? Šis reglamentas taip pat sudaro pagrindą aukštos kokybės ir palyginamų duomenų rinkimui apie gyventojų būstus. Jie reikalingi nustatyti energijai, vandens, kitų paslaugų vartotojams, įvertinti būtų pasiūlą ir paklausą, finansų ir statybos poreikį. Paskutinis surašymas 2001 metais buvo pagrįstas džentelmeniškų sutarimų, ir jis nedavė jokių teigiamų rezultatų. Duomenys yra neišsamūs, nepatikimi, sunkiai palyginami, pateikti už skirtingus laikotarpius. Todėl ir kyla abejonių, kad bendrijos lėšos paskirstytos ir panaudotos nepagrįstai. Sunku, aišku, parengti ir ateities planus. Siūlomas reglamentas garantuotų patikimus, skaidrius ir pakankamai palyginamus rezultatus. Jis taip pat reikalaus tik būtinų duomenų apie susitartas temas rinkimo. Todėl, mėly kolegos, prašau jūsų pritarimo mano pataisoms, kurios padėtų neužkrauti bendrijos narės nereikalingą informaciją ir jos rinkimu. Balsavimas dėl šio reglamento atidėtas ateinančiai plenariniai sesijai. Labai svarbu, kad surastume kompromisą. Toks sutarimas yra būtinas, norint pasiekti tikslą. Mes taip pat privalome gauti bendrijos piliečių pritarimą, kad jie suprastų ir pritartų duomenų rinkimui. Žmonės turi būti tikri,
kad bendra statistinė sistema yra patikima ir reikalinga jų gerovei. Svarbu ir svarbiausia, kad surinkti duomenys būtų griežtai saugomi ir naudojami tik pagal paskirtį. Ačiū.